atakų sukerti komandą lygą, net ir Petigi Starkso lieka tas pat greitis, tačiau čia Elmaras demonstruoja savo šuolio galimybės. Martynas Varnas kabina kamuolį Elmarui. Na, nu jaučiu, kad gali būti gerai, bet dabar iš ties, žalgiriečiai yra tokioje formoje, kur tikrai keliauja. Vitalijus Kozys irgi formoje. Rungtynės prasideda netaipliu Lekonto, bet kaip iš toli, bet ir niekas ją pasaugojo. Dabar kur kas intensyvesnė ir energingesnė žalgirio gynyba, dar lieka žalgiriui 3 sekundės užkurti Milas. Paskutinė sekundė. Galinčių pataikyti iš 3 taškų zonos, galinčių kelti grėsmę iš tolimojo nuotolio. Durhemas įspūdingai kyla į virtuvę.